Aišku, geros emocijos nugalėt Žalgirį, kad ir be brolio, be Jasikevičiaus, tai vis tiek mums tai yra didelis pasiekimas ir iš tikrųjų emocijos tik tai geros ir labiausiai džiaugiuosi ne tiek dėl savęs ar dėl trenerių, dėl žaidėjų, nes mes jiem kartuojam visai, kad tas, ką jūs dirbat, kiekvieną dieną sunkiai tikrai kažkada turi ateiti, bet jiems sunku patikėti to, kai treneriai sako, nes ta prasme, mes vis pralaiminėjom rungtynės, Prienam, likus 3 minutėm lygų pralošėm, su Pasvaliu lygiai tas pats, žaidėjai tikrai sunkiai paskui randa pasitikėjimo savim, tai mūsų šiandien toks buvo darbas, pūstėm to pasitikėjimo ir aišku, labai liūdna, kad taip sužaidėm galą neužtikrintai, bet pergalė yra pergalė, žinom, prieš ką vis tiek Žalgiris yra Žalgiris ir privertė jie mus klysti, ne mes patys gal klydom, o galiai jie privertė mus klysti prie to kieto žaidimo. Kaip manot, kokios pagrindinės būtent tos jūsų pergalės priežastys šiandien? Sunkus darbas per treniruotis, visų pirma, antras pasitikėjimas vienas kitų ir kiekvienas individualiai savimi. Jie tą šiandien padarė, žinot, Žalgirio žaidėjai irgi yra žmonės, jie pavargė po rungtynių Milane, grįžo ir žinot, tai mes to tik tai norėjom naudotis ir išėjom, neįsigandė Žalgirio, ko dažniausiai būna, ta prasme, jeigu žaidi prie Žalgirį, visi taip kažkiek tai prisibijo jo, tiesiog pasakiau, eik ir žaiskit krepšinį, tą ką mokat, nieko naujogi nesukursit per tas rungtynės darykit, tai ką mes mokinam ir gal pavyks. Nu, gal ne taip sakėm, gal pavyks, mes sakėm kitaip, bet taip ir pavyks.